Sveikučiai. Nuostabi diena. Kiek žmonių dabar pakelkit ranką gali pasakyti drąsiai, kad gyvena savo gyvenimą, gyvena savo geriausią gyvenimą? Kiek? Pakelkit rankas, prašau man. Nuo širdžiai. Ne kažkieno kitą gyvenimą, o savo, tokį kokį nori, tokį kokį svajoja, tokį kokį įsivaizduoja. Tai palinkėsiu jums to šiandien. Atrast tą savo kelią, tą savo gyvenimą, laimę tam gyvenime, kur visi blogi, visi skriaudžia jūs ir visi apgaut nori, visi kiti geriau gyvena nei jūs, nei mes. Tai atraskit save. Tai ką, galiu jau kelintą kalbą ir turbūt sakau jums, šie metai bus ne rapso metai. Nu, jeigu žiūrėtumėm į tokį rapsą, tai sakytumėm visai nieko, bet jeigu žiūrėtumėm į tokį rapsą, kuris yra šalia, sėtas tuo pat metu, tai sakytumėm kitaip. Arba gal net vatit šitą pažiūrim ir pasakom, kad greičiausiai bus ne rapso metai. Šitam rapsui reiktų jau purkšt augimo reguliatorių, šitam rapsui dar ne, šitam irgi dar ne. Tu ką apdaryt? Gal tu baziulką žinai? Tu gyvystę žinai, profesoriau. Tai greičiausiai už savaitės, nes vakar nupurkšta buvo nuo žolių. Tai vis tiek streso turi rapsas. Tai palauksim savaitę ir po savaitės, nu gal greičiau. Gal prieš ralį ir nupurkšim augimo reguliatoriaus pusę normos ir paskui pakartosim dar pusę normos, kai tas mažesnis rapsas bus paaugęs. Nu ir boro. Boro turbūt tik antrų kartų reiks duoti, nes pirmų kartų tai tik ant žemės išpurkšim, ne ant augalų. Nu va, šį kartą tikrai turi laikyti, per naktį sudžiuva. Vakar biškį paskubėjau užsukti, nu bet skubėjau ir purkšti. Ir nedėsiu jį gale šito daikto, jisai va čia yra. Ir aš nematau, kai jis, jeigu nutrūksta, tai purškė nesimato. Tai įdėsim čia, kad tikrai matyčiau, jeigu nutrūks kitą kartą, kad iškart pamatyčiau. Savaitgalis Taipėjuje. Važiuoja maišytis. Šiandien reikia nusipurkšti. 3. 11 liktai to naujo ūkio ir 15. Nieko baisaus, tik tai nuvažiuoti reiks toli. Nu, kaip tas toli, 10 km. Man tai yra toli. Kai tik javai sudygsta, iškart važiuojam purkšt su grau. Pagal bandymus, eksperimentus, 20% trašų galit sutaupyti naudodami šitą produktą. Tai skaičiuokit, ar verta taupyti 20% trašų. Kiek jos kainuoja? Visi, kas naudoja, tai supranta, kad verta. Tik sudygus javam, tik pasimatė eilutės, iškart važiuojam su šituo ir šituo. Apsauga nuo patogenų, fosforas, kalis iš dirvos. Nes dirvo yra trašų, tik tai jų reik žinot, kaip pasiimt. O tas pripilt trašų ir 10 tonų kult, nu, taip, ir ant smėlio. Ir lėkštutėj galima užauginti, paplūdimi. Bet ar tai tvaru, ar tai gamtai gerą, ką nors duoda, va čia tai klausia. Tai būkit, gerbkit gamtą, būkit geri ūkininkai ir naudokit tokį. Ir už tai aš jums pasiūlysiu 5% nuolaidą su sveikučiai. Atvažiavo va ir mano sėkla, kuri vakar turėjo atvažiuoti. Ir vėl sėsiu nieko neklausydamas tuos nederlingus grūdus. Sako taip žmonės, tai čia na šitie aguoti nederlingi. Bet jų nors šernai nevalgo. Tas, kad derlingas grūdas pasėtas
ir šernai suvalgo pusę, tai kam to reikia, tada iš vis sėt. Tai kad jie ir mažiau dera, bet jie tinkamesni mūsų sąlygom ir jų mažiau šernai valgo ir kiti žvėrės. Taip, tai dabar ten maišas likęs nuo pernai metų. Vienintelis variantas jį pasiekti yra pro čia. Deja, nepasieksiu, teks atkraustyti paskui tenai. Arba patraukti Opelį, patraukti šitą ir privažiuosiu jo. Pradedam čia nuo šito mažučio gabaliuko. 33 eurai kainuoja 1 hektaro nupurškimas nuo žolių. Ir pasakykit, kad prastai čia bus. Negali būti prastai tokia brungia chemija. Chemija pačia geriausia naudoju. Kaip kitaip. Su ta mintim, kad kažkas užaugs normalaus. Čia kur nenurundapintas buvo vidurys, tai nėra tai baisiai, kad jau kaip sakė, kad čia ojetau, tai čia nieko nebus. Ir ten yra žolyčių, ir čia yra žolyčių, visur jų yra. Tos žolytės jau toks dalykas yra, kad jos mėgsta aukti, ir jos auga, ir jos nekreipia dėmesio, kad tu čia labai stengiasi, kažką bandai įrodyti. Tokius laukelius tai labai lengva purkšti. 2,7 šį kartą. Tai ten va kaip matot sudygė, čia va tik pradeda dykt. Tai žodžiu, tokie va metai įdomus laukia mūsų. Nu va, atsirado medžiotojai, kurie bokštelį ten pasistatė. Sako, suderinėmės viską su šeimininku, tik tai sakau, kad šeimininkas jau kitas. Kaip bus, sakau, vyrai, nieko nesileidau į jokius konfliktus, sakau, važiuokit. Kiek čia galima su tais medžiotais kariauti? Sutapimas ar ne, nežinau, bet čia tie patys medžiotai, su kuriais aš teisiausi dėl ano bokštelio. Kaip taip gyvenimas visada taip mėto tokius iššūkius, tokius šposus, linksmybės tokias. Kažkaip, kur geriausi plotai medžioklės, laukai geriausi, tai ten Petras šeimininkauja. O taip, medžiotojai tai tikrai supranta šitą vietą, kurią aš čia va užvaldęs esu. Apie 60 hektarų kalnai, pelkės, miškai. Tai čia medžiokliai plotai, tai nu tai gal sulauksiu jau kokios mėsytės čia aš iš medžiotojų kada nors. Atkato, kitaip sakant, už mėsą auginamą. Ar dar vienos bylos. Čia taip nebuvo. Taip čia nebuvo. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad medžiotojai čia ne per dažniausiai lankosi. Jeigu tik dabar sužinojo, kad šeimininkas pasikeitė, o šeimininkas pasikeitė, tai jau nuo pavasario. Šernai dirba. Nu, nedarbas čia jų hobis, man atrodo, šernų. Kaip ir kai kurių žmonių suknisinėt kitiem reikalus. Nu va ir supurkšta. Ir dar liko 160 litrų, nes biškį viršaus užmečiau. 11 hektarų, 12 arų. Va čia vis važiuoju ir savo vienas paburbu. Kaip tik galima, va šitaip, va, nu kaip, va, pažiūrėkit. Kelias platumą, ohoho. O aš veidrodėliais va brūžinu per šitos krūmus. Į ką, kaip važiuoju, jeigu mašina iš priešas važiuos. Kas tada daryt? Einu, paburbėsiu ir mėrui nusiusiu. Būtinai, va, paimsiu ir nusiusiu mėrui. Pažiūrėkit kelias. Va, kelio kraštas, va, ten yra. Čia kelio kraštas arčiau yra.
va čia kelio kraštas. Įsivaizduojat, va yra 3 metrai ir ten 3 metrai yra užaugę krūmais. Niekam nerūpė. Niekam nerūpė. Nu ir va čia tas laukas, kur kviečių 1,5 tonos kūliau, kur labai šiukšlėtas buvo. Tai čia rugiai gražiau sudygo nei vienam laukė naujam. Tai taip ir turėjo būt. Žolių nėra daug. Ir mes padarysim, kad jų dar mažiau būtų. Nu, kupo aukščio, kai radat. Kas tas yra? Bimbis. Buvo. Nebe ir, a buvo. Ai! Šio, supurkšta. Lygiai nulis. Nulis bake. Viskas ant lauko. Keista gal kitiem, kai aš taip džiaugiuosi, kad užteko. Tai gerai, ta pakelė niekam neįdomi. Pinigų nėra tam pakeliam tvarkyt. Jėgos darbo irgi nėra tai pakelį tvarkyt. Tai... sutvarkysiu aš. Nes man ten reikia važiuoti ir man nervas ima. Ir dar labiau nervas ima, kad niekam neįdomu. Keliai būklė tai tragiška. Yra Vilnius, Kaunas, Klaipėda Lietuvoj, o daugiau nieko nėra. Ai, nu ir perėjos yra. Reikėjo va čia kaip kokiam... 50 tūkstančių į šitas perėjas obelių investavo. Nu kam reikėjo gerą perėją nukasti ir naują? Kas asfaltas, galiojimo laikas baigėsi asfaltą. Nu, birazumiai dirba ir tiek, bet aš tai pagalvojau kažkada, ne keist tos birazumius reikia, o, nu, pavyzdžiui, darbuotojas blogas, blogai dirba, tai ką, jūs iš karto atleisit? Nu ne, jūs jį mokysit, kad tu žiūrėk, tu blogai darai, mokinkis, tuos berazumus, kur sėdi valdžioje, irgi reikia. Nu gerai, išrinkom, perrenkam per naują, nu ir davai tada su bizūnu, pridirbat blogai, nu ir taisykit dabar. Čia labai lengvas, tiesiog, išsirinkit naują valdžią. Nu gerai, gana, tu nesąmonė ištikė. Čiumpam sėjamąją, su kuria pasėsime kviečius. Nugi, čia dabar. Gerai būtų ryte prieš pylant įsidėt. Nepridėta prie maišų 1000 grūdų, kiek sveria masė. Visą laiką, kai perki, būna paskaičiuota. Arba keisėjai savo, irgi pasiskaičiuoja, kiek sveria 1000 grūdų. Ir tada žinai, kiek reikia pasėt. Nes sėjama yra milijonais į hektarą. Milijonais vienetų grūdų į hektarą. Ir kai žinai, tada nori, nu, dabar yra optimalus, sakyki, nu, aišku, optimalus, kai toks oras terminas, tai apie 4 milijonus reikia sėti vienetų. Jeigu vėlyva sėja, tada iki 5 pasididina milijonus vienetų. Ir tada, kai žinai, pernai va sėjau. Pernai buvo Aurelijaus 48,1. Gramo 1000 grūdų svėrė, o dabar nežinau, paklausiu, sakė, tuoj pasakysiu. Fenomenas. Neparašyta, kiek pernai svėrė. Sėjau irgi 200 kg, bet pernai vėlyvose jie buvo didžiajam laukia. Pernai buvo 48,1, šiemet 6,9. Tai man reikia 187 kg pasėt, tai pasėsim 100.
90 į 1 hektarą. Kū tu čia veiki, e? Palyka tave? Nu, saugokis lapės, aš tau galiu pasakyti tik tai, kiek. Nu, einu patikrint melagės įėjamąją. Nu, tai ir nemažai. Tik kiek dabar ją? Vieną kartą sako, kitą kartą nesako, kad baigėsi. 5 nepilni hektarai. Tuoj pasakysiu tiksliai, kad žinotumėt ir atsimintumėt ir man tiesiog pasakytumėt, kiek čia yra, nes jūs pamirštat. Na, su skaičiais taip jau pas man nėra, kad kartais paklaustas, kiek man metų, net nežinau. Bet tai visiškai nesudaro jokios esmės. Ar tu žinai, kiek tų metų, ar tu nežinai, kiek tų metų. 4-5-1. Va, taip, va ir lypa. Ir veikia užsikišimas. Sakė, kad kai pusės įjamosios sėjai išjungi, pusės įjamosios uždarai, tada jisai sako, kad pusės įjamosios, nu jisai nesako, kad uždaryta, bet jisai sako, kad užsikišo, nes rautas neina. Čia taip senoriškai sako. Kaži, pavyks pastebėti, kiek čia nepasėta ar nepavyks? Nežinau, aš tai žiūriu ir nematau, kur nepasėta. Gal jūs pažiūrėkit ir pasakykit, a jūs matot, kur pasėta, o kur nepasėta? Įsivaizduojat, va šitiek va pasėjau ir nesakė, kad baigėsi sėjamo, sėklą sėjamojai. Aš praskanavau savo bazę atsargų, nieko bazėje atsargų neradau. Aš paklausiau Gintaro, Gintaras neturi, paklausiau Povilo, Povilas irgi neturi. Nelabai kas pas mus augina miežius, tai atsiesiu kviečiais. Ir vat šitą trikampiuką ir tą galų laukę, vėl tik šitą galų laukę, reiks paskui nukulti ir kažkaip kitaip nukulti miežį su kviečiu. Ai, nu čia viena juosta tik tai va. Jo, viena juosta bus miežio įsimaišiu su kviečiu. Nu, žodžiu, pašaras bus. Va, ir baigėsi, ir nuvažiavau vieną kartą, grįžau ir beveik tą važiavau iki galo ir baigėsi ir šitie. Ir tada dar atvažiuosiu su dar kitais kviečiais, nes dar kitų kviečių bus biški daugiau turėtų likti. Žiūrėkit, net pas mane jau šernai atėjo. Oi, oi. Ar tik jie ne kukurūzą suodė mano? Šitos sėklos. Mums reikės daugiau sėt, reiks 200 sėt. Gerai. Ir kadangi keičiasi svoris, nugi gerai. Oje, taugi tai tu. Kadangi keičiasi svoris, reikia perkalibruoti. Va. 4,56. O jisai galvoja, kad yra 4,94. 7,8% paklaida buvo. Aišku, rimti ūkininkai pasakys, koks skirtumas. Nu iš tikro, koks skirtumas. Ar 200 kg ar 100 kg sėt. Oi, ar 200 ar 190. Tai, nu iš principo tai taip. Jūs nieko nepajausit skirtumo tarp tokio. Bet jeigu nežinot svorio grūdo, tai jūs gali ne 100, o 200 pasėt. Nu, va, taip gali skirtis. Tai jau būtų ženklus skirtumas. Ir žinau, kad daug ūkininkų sėja vat savo rapsą, ūkinę sėklą, kaip sakant. Ir tai jeigu hibridinės sėklos reikia 3 kg į hektarą. Tai mėly mano. Nu 8 kg ūkinės, tai yra daug, daug ir ryškiai per daug. Tai, nu 20% užmeskit, nu 30% užmeskit, nu bet ne 3 ir 8. Bet aišku, kągi aš suprantu per apsauginimą. Nieko, niekad nieko neužauginu, po pusantros tonos kuliu tik tai. Ir tauzijų čia.
Auginkit jūs kaip norit. Aš tiesiog pasakoju, kaip man atrodo ir... Aš su bazu pradėjau vienodai valgyti. Nu, bazas jau senai valgo, tik tai du kartus per dieną. Ir aš taip padarau. Prieš badavimą reikia miškai pasitreniruoti. Nu ir sėjom čia 5 lygiai hektarai. Nu ką, kam plus minus miškai. Ten vienas, čia kitas, kita bus kelio visai. Pamažėjo, palengvėjo darbas, kai nebedarau technologinių vėžių. Nes nereikia, kai netriši taip, ne, nu, nesistengiu auginti, nu, sakykim, ekstra klasės. Todėl, kad, nu, nesąmonė būtų visiškai. Tokiose žemėse stengtis auginti ekstra taip. O tada kas, nu, pavasarį, rūdienį, kad pervažiuoji per javus, jam nieko nesitinka. Pavasarį, kai anksti pervažiuoji su kasu ir biški vėliau, sakykime, antrą kartą, jeigu purkšiu nuo žolių, viskas. Ir jie atauga. Ir jeigu ten vasaros vidury, važiuoji per javus, kurie jau yra suformavę vartos. Tada taip. Juos tuo momentu nuverti, nu, priminį. Ir jie po kiek laiko tik tai atauga. Ir tada būna, kad kai pradeda kult, tai visas laukas kaip ir subrendęs, o kur pervažiuota traktoriaus, toj vietoj žali dar javai. Yra tai buvę. Iš praktikos sakau, ne šiaip išsigalvoju. Tai va, tai jeigu trešiat labai daug, tai reikia technologinių vėžių. Jeigu netrešiat, tai nereikia. Ai, nu ir jeigu neturit navigacijos, tada reikia technologinių vėžių, nes nežinosit, kaip važinėt. Va, koks gražus rugpjūčio vakaras. Dulkės nuo kombainų stovi... Oi, atsiprašau. Susimaišiau. Jo, rugsėjus. Nu, kalendorijų rugsėjus, bet ne gamtoje. Pasėta. Sėkliniai kviečiai, du laukai pasėti. Dar šitam liko bunkerį. Kažkiek. Prisipilsiu iš krūvos ir tais užbaigsiu. Sėt. Nebeicuotus pasėsiu čianai. Ar palauk, kol išsibeicuosiu ir tada... Nieko. Ai, dėl tiek čia hektaras vaksai. Nu, gal... Nu, du maksimum. Nu, pripylau, tai taip jau... Negailėdamas. Beveik pilnų kaušų. Tai... 2,5 hektaro, nu, 2 hektaram. Nu, 3 hektaram. Nes noriu dar kart grįžti, bet turiu tokią nuojautą, kad va dabar pasakiau, kad nes nori grįžti, tai teks grįžti. Žiūrėk, dar vienas nuostabus vakaras. Kokio grožio saulė. O paskui priešingai pusėj, kokio grožio mėnulis pateka. Nuostabu. Tai čia būtų irgi nuostabu, jeigu būtų užtekę miežių, arba būtų bent jau perspėję mane, kad baigėsi. Na, bet bus nuostabiai kvietinis trikampis toksai, su viena miežinė juosta. Ir galo laukiam miksas kvietis su miežių. Nu ir vienu žodžiu, čia va dabar yra užprogramuotas sekančio derliaus, nu, miežiai nusipuls daug anksčiau, kviečiai daug vėliau, nu, lyginant su miežiais. Šiaip ankstyvi čia kviečiai. Tada planas buvo čia rapsą sėti.
bet labai galvoju, ar tikrai aš čia besėsiu iš vis tą rapsą. Taip, nu pažiūrėsim, kad čia kita, nu va, šitas derlius, kur pasėtas, pažiūrėsim, kaip atrodys, bet jo, sakyčiau, pem ant pem, gal labiau statyčiau ne rapsą, kad sėsiu, o kukurūzus. Tai jeigu sėčiau kukurūzus po to, tai tada po miežių nesvarbu. Pasisės tarpiniai pasėliai, jie per žiemą būtų ir tada pavasarį sėdus kukurūzus. Nes kažkaip galvoju biškį paprasčiau, bet aišku, pasversim, kiek mes ten tų kukurūzų priauginom. Jeigu jie taip be nieko auga gerai, tai... Tai kam tada tas rapsas iš vis reikalingas? Nu, tai jūsų statymas būtų, kiek čia gi man neužtekė buvo tų sėklų. 2,7 hektaro. Oho, tai nemažai. Kažkas tai kažkur apsiskaičiavo. Aš spėjau, kad ten tie miežiai, nu, kai labai nedaug jų yra. Gal viena maišė biški daugiau, biški mažiau, kai reikia 80 kg, tai... Tai turbūt taip vergavasi. Nu, žodžiu. Gana. Kažkaip tai galvą įsiskaudėjo. Oho, žiūrėkite. Va, va, matot? Gaila nezūmina. Eikit savo kokią pilnatis. O kodėl pilnatis raudona? Saulė ten nusileido, pilnatis ten patekėjo. Taip, lygiai priešingose pusėse. Saulė jau nusileido, mėnulis biškį pakilo, tai kaip ir neturėtų būti apšviestas jisai saulės. Nu, astronomija man irgi kaip matematika panašiai.